Kartais dvasiniai žmonės visą gyvenimą praleidžia ieškojimo režime. Tarsi Dievas būtų kažkur toli, kažkur aukštai, pasislėpęs nuo mūsų ar pasiklydęs. Bet kas pasikeistų, jei nustotume ieškoti ir leistume sau būti mylimi. Kelionė prasideda ne ieškančiojo, bet mylinčiojo širdyje. Galbūt tu pats ir esi tas paslėptas lobis, kurį tiesa švelniai atkasa iš tamsos į šviesą. Ieškojimas baigėsi, kai Dievo pažinimas tampa tavo vidinė tikrovė. Kai nebelieka atskiro aš, kuris lyg dvasinis ieškoholikas nuolat stengiasi Dievui įrodyti savo ieškojimo pastangas. O pasiklysta tik tas, kuris įtikėjo iliuziją, kad egzistuoja be kūrėjo. Dažnai savo pasimetimą projektuojame į Dievą, manydami, kad jis nutolo. Tačiau prarastumo skausmas kyla ne iš Dievo nebuvimo, bet iš to, kad dar nesame atradę savęs. Dievas jau rado mus savo Sūnuje, dar prieš pasaulio sukūrimą. Jame yra autentiškas žmogaus apibrėžimas, tavo vidinė tapatybės šviesa. Čia Dievo ieškojimas pasibaigia ir prasideda žmogaus rastumas. Šioje ramioje rastumo kelionėje tavo širdis pagaliau ilsisi meilėje.